Alytaus miesto savivaldybės meras Nerijus Cesiulis ir Vytauto didžiojo universiteto rektorius profesorius Juozas Augutis pasirašo bendradarbiavimo sutartį. Vytauto didžiojo universitetas ir savivaldybė bendradarbiaus pedagogų rengimo srityje siekiant užtikrinti pakankamą jų poreikį savivaldybės švietimo įstaigose. Ta galima padaryti tik bendradarbiaujant universitetui kartu su gimnazijomis, atrenkant, pagituojant gimnazijose, bent jau nuo 9-10 klasės, o universitetas juos mielai jau priimtų nuo tokio ankstyvo amžiaus, kartu dirbant su jais, po to studijų metu atliekant praktikas savo mokyklose arba bent jau savo mieste. Na, o jeigu dar miestas prisideda su kažkokiom socialinėm garantijom, būsto ar stipendijomis su sutarimu, kad sugrįš atidirbti, tai šitokiu būdu galima tikėtis, kad tas trūkumas nepasijaus labai stipriai ir kad tų mokytojų bus tiek, kiek reikia. Bet šita schema yra teisinga visų sričių specialistams. Vis dėlto šalies švietimo sektoriaus ateitis kelianti nerimą. Mat prognozuojama, jog ateityje mokytojų trūkumas tik didės. Štai Alytuje po 4 metų gali trukti maždaug 120, dar po 10 metų ir beveik 3 gubai daugiau mokytojų. Tai šito vietoje mes turime dabar galvoti, kaip padaryti ir kaip įtakoti, kaip priimti geriausius sprendimus, kad vaikai pirmiausia rinktųsi mokytojo profesiją, o po to kaip padaryti, kaip juos pritraukti, kad jie ateitų čia į Alytų ir mokintų alytiškius ir mūsų regiono žmonės, ir mūsų regiono vaikus ir dirbtų mūsų švietimo sistemoje. Tai čia yra iššūkis ir šiandieną to iššūkio pirmoji dalis, kad mes pasirašom sutartis ir su tom sutartim judėsime į priekį dėl specialistų rengimo. Tai pirmiausia, mes žinosime universitete, kurie mokinasi vaikai, mes galėsime jiems pasiūlyti atlikti čia praktikas, o kai atlikti praktikas, prisirišė atlikti prie mokyklos 1, 2, 3 ir tu jau lygtai tampi, žinai, pažįsti mokyklą, pažįsti personalą, tau nebaisu važiuoti, nes kai vienam nuvažiuoti į Ukmergę, Molėtus, Lazdijus, Zarasus ir panašiai, jiems yra sudėtinga, nieko jis nepažįsta, bet kai atlieki praktiką, galbūt gauni kažką stipendiją papildomą, galbūt gauni motivaciją, galbūt atvykęs į miestą po to gauni lengvatinį galimybę būste gyventi ir panašiai, tai šitoje vietoje atsiranda tam tikri pliusai, kai tu nori atvažiuoti į regioną. Pasak Vytauto didžiojo universiteto rektoriaus Juozo Augučio, pedagogų trūkumas matomas visoje Lietuvoje jau kurį laiką. Jis, aišku, kilo jau ne dabar, anksčiau dėl labai stipraus mažėjimo žmonių. Žinom, kad daug mokyklų užsidarinėjo ir tų uždarytų mokyklų mokytojai pereidavo į likusias ir liktai mokytojų trūkumo absoliučiai nesijautė ilgą laiką. Tačiau žmonės, aš jums pasakysiu, paslaptį nėra amžini. Jie sensta ir jau dabar vidurinėse mokyklose mokytojų amžiaus vidurkis virš 55 metų. Yra ir aišku, ta kaita yra užėjusi labai vienu metu ir dabar turim Lietuvoje pakeisti labai didelį skaičių mokytojų ir tas trūkumas štai ir pasirodė. Nors moksleivių, aišku, mokinių yra sumažėjęs skaičius, bet, na, grubiai kalbant, kokį 10-15 metų beveik nebuvo rengiami nauji mokytojai Lietuvoje. Dėl to išnyko ir Lietuvos edukologijos universitetas, ir Šiaulių pedagoginis institutas. Dabar reikia visą tai atstatyti iš naujo. Beveik kiekvieną dieną sulaukiame užklausų iš mokyklų vadovų, kad trūksta tai vienų, tai kitų mokytojų. Ir ką mes pastebim, jeigu galima buvo seniau pasakyti, na, galbūt labiau trūksta iki mokyklinio pradinio ugdymo pedagogų, tai dabar, na, trūkumas yra fiksuojamas visose srityse. Ir būtent tai susiję matyti ir po pandeminio laikotarpio, galbūt dalis vis dėlto mokytojų atsitraukia iš aktyvios profesinės veiklos. Na ir dėja, šiuo metu neturime Lietuvoje per visą Lietuvą tiek studijuojančių, kurie galėtų taip 100% pakeisti jau galbūt ir garbingesnio amžiaus mokytojus, o taip pat užpildyti tas vietas, na, kuriuose reikalingi šitie specialistai. Daugybę laiko nebuvo populiaru eiti į mokytojo profesiją, visi norėjo būti teisininkais, vadybininkais, IT specialistais, o mokytojais nelabai norėjo kas būti. Ir mes dabar turime atsisukti tą švietimo sistemą ir nebuvo tik programų, tiek nebuvo rengiama specialistų. Ir matome dabar, kad mokytojų bendruomenė sensta, jaunų nelabai nori ateiti, nes jaunimas mato galbūt perspektyvą
iniciatyvas kitose srityse, tai mums reikia užnorinti, užmotivuoti, kad jaunimas eitų, taptų mokytojais ir kad ta mokytojų iš tikrųjų profesija būtų prestižinė. Todėl šis bendradarbiavimas su universitetu svarbus miesto ateičiai, apie kurią reikia galvoti jau dabar, sako Alytaus meras. Tai mes kalbam apie švietimą ir matome, kiek mums truks ateityje specialistų, kiek mums truks mokytojų. Tai šito vietoje mes turime galvoti dabar, nes šiandieną, jei mes sutarsime sutartį, po 3-4 metų bus parengti specialistai. Tai tie specialistai 40 metų ugdys mūsų vaikus, mūsų vaikų vaikus. Tai mums yra labai labai svarbu, kad šiandieną galvoti ne apie 2-3 metus į priekį, bet galvoti apie 30-metį į priekį miesto vystymą, nes šitoje vietoje, kaip mes suprantam, kad užugdytas mokytojas, jis ilgai dirbs mūsų švietimo sistemoje, o mums jų labai labai trūksta. Tai labai stengiamės, kad mūsų miestas būtų pilnas, mūsų mieste būtų daug pedagogų, kurie ugdytų mūsų vaikus ir kad miestas atsigautų ir jaunėtų. Dėl ko mes tikrai norime, dirbame su savivaldybėmis, tikrai ką kalbėjom ir su meru, ir švietimo skyriumi, tikrai turime jau nuo 9 kartais gal net ir anksčiau vaikam atskleisti galimybes, karjeros. Visi įsivaizduoja, kad galbūt mokytojas yra tik tai viena karjera, klasė, vaikai, mokykla, bet tikrai yra, esant norui, yra galimybė dirbti ir ekspertinį darbą Lietuvoje. Tarptautiniam lygmenį taip pat būti švietimo politikai, švietimo ekspertais. Pasirinkimų daug, reikia tik ateiti jų pasiimti. Iš tikrųjų, kodėl verta pasirinkti pedagogo profesiją? Verta, sakyčiau, todėl, kad jinai yra penketuke tų profesijų, kurios sparčiai keičiasi. Todėl, kad labai keičiasi ir mūsų vaikai, ir jeigu norim užtikrinti vaikam patrauklų ir prasmingą mokymąsi, mokytojas turi žengti koja kojon su visais pokyčiais, su visom naujovėm ir ne tik technologiniam, bet būtent sekti su to mokslo žiniom, kurios vis labiau atskleidžia, kaip mokosi žmogus, kada geriau mokosi, kokiose aplinkose, kada jisai susikūrė tas žinias. Dėl to mes būtent įtraukiam jau ir dabar ir į studijų programas šalia tokių klasikinių dalykų, kaip pedagogika, psichologija, įtraukiame ir biomedicinos dalykų, ir neuromokslo, ir technologinių dalykų. Būtent tai yra tas bagažas, kuris turi užpildyti šio laikinio mokytojo paketą, visą tą kompetencijų paketą. Jau pradeda jaunimas suprasti, kad tai tikrai yra labai šiuolaikiška specialybė, kad tai nebe tas mokytojas, kuris buvo prieš 50 ar ten daugiau metų, kad tai yra viskas prasideda nuo informacinių technologijų, dirbtinio intelekto ir kitų dalykų ir tikrai jau tas stojimas yra, kai kur turime netgi konkursą. Iš tikrųjų, koks tas šiuolaikinio mokytojo portretas? Oi, nežinau, turbūt viskas, kas ateitų į galvą, viską tą mokytojas ir turi turėti, nes jis dirba su vaikais, su įvairaus amžiaus, kurie be galo žingeidus, be galo daug žino ir visus tuos klausimus mokytojas turi atsakyti. Tai ne tik tai specialybinės žinias, jeigu jis ten fizikos ar matematikos mokytojas, ne tik tai bendrosios pedagogikos ar psichologijos žinios, bet ir tas gyvenimo susigaudimas, jis turi žinoti ir šiuolaikinę muziką, ir šiuolaikinės madas. Na, žodžiu, tai labai sudėtinga profesija. Kaip teigė Vytauto didžiojo universiteto švietimo akademijos kanclerė profesorė Lina Kaminskienė, menkiausia susidomėjimas stebimas fizikos, chemijos mokslų srities pedagogikos studijomis. Čia, sakykime, vienas didesnių iššūkių, bet Lietuva šiuo atveju yra tikrai neišimtis. Su ta pačia situacija susiduria beveik viso pasaulio šalys.